Elektrošokas, komanda, trečias stalas. Prima Fuksas, šeštas stalas. Taip, tar modina šitą pokrį. Tar modina. Kas? Romė. Thank you.
bijau. Ne, šitą čia būtų. Tai mačiau. Ja saugo. Šumba. Gali dar biškį pogripsim. Palauk. Gerai. Palauk. Nežiūrėjau, kad tai.
va, žiūrėjau, pavyzdžiui. Turi vieną bankį, ne? Čia einam antrą numerį, žiūrėjau. Va, žiūrėjau. Jau, va, čia švelgiai negausi, kad įdaitį negausi. Šitą tu pas gali dar, ne? Dar šiai, žiūrėjau, gali gausi. Va, va, kokia, dar žiūrėjau. Taip. Ne, na, lauk, ne, po, gali. Thank you.
Dvejetas. Valdas Petraitis, Gintas Pulauskas, penktas stalas. Negali duoti nei vieno taško. Visą. Štanką daviau. 25 dabar. Pamušinėjau po 10. Bet jis taip, kad tą virštą. Kaip Donatai? Vada, kaip eini? Pinigai. Pirmą vietą. Tu paremtum, yra prasakyti, kaip premija. Ne, aš nesuprantu, kad šakočio visiems duota. Prizai. Ne, nebūtinai blogas žodis. Medaliai gražus. Medaliai gražus, super. Ne, pagodai, irgi trys vietos. Negali žaisti 16 komandų, 12 apdovanojimų. Ne, aš visą laiką padalintum, kiek jie kainuoja, išeitų po du medalius. Pirmą, antrą, trečią vietą. Tai medaliai, jie nėra, nereiktų medalių, o jie reiktų. Nu, rankšt, aš ir turim, bet medaliai. Donatai, donatai. Du mėnesiai ir vienas, du. Visur du.